Mėlyjeji, aš noriu jums pristatyti mūsų nuostabiasias laumės ir raganas. Tai yra mergos Šeduvos ir jų gražusis dar vis sugavantis Pinčiukas. Pasitikite! Bėga mano gyvenimo dienos, žydi vasara gėlės laukos. Ir lakštutė tylioj mėnesienoj, vien tik čiulbesiu širdį paguos. Ir lakštutė tylioj mėnesienoj, vien tik čiulbesiu širdį paguos. Ten toli mylimosios namelis, jis paskendęs tarp rožių žiedų. O par sodą čiurlena upelis, kur prabėgo daug ramių vakarų. O par sodą čiurlena upelis, kur prabėgo daug ramių vakarų. Žali lapai, šioks toks bernelis, bili chroma batai. Jūsų aplodismentai, Plungės. Specialiai ugdymo centro direktorius Liūtas Rimantas Gedvilas, centro moterų ansamblis vadovaujamas Jurgitos Arlauskienės, bei centro mokytojos Ievos Simonauskytės vadovaujama šokių grupelė Suvartukas. Ir visi kartu Suvartukas, kad žinotume, mėlyjeji, ačiūme jums, laumės ir raganos, bet pažiūrėkit į mūsų Pinčiuką, a? Kam sako, žylė barzdon, o piesa su degon. Ačiū dar kartą jums. A, ne gerai, klausyti to iš Šeduvoj. Norėtųsi dar pasilikt. Ale sako, Šeduvoj visos bobos raganos.